Sveiki, čia Aušra iš uždirbsiuaušra.lt. Šiandien mes pakalbėsime apie užsikišusius vamzdynus. Visų pirma, nuo ko gali užsikišti vamzdynai? Tai visų pirma yra maisto likučiai, tai gali būti plaukai. Taip pat labai dažnai pasitaiko, jeigu šeimoje yra žvejys, žuvų atšakos ar ten žvynai, o jeigu yra velinti žmogus, tai bus vilna. Na ir aš šiandien pademonstruosiu tris būdus, kaip galima valyti vamzdžius. Pirmas, maždaug prieš parą laiko buvo supilta gumulėlis plaukų ir supilta actas ir soda. Maždaug 2 šaukštai acto ir, na nežinau, kokie 5-6 šaukštai acto. Ir buvo truputėlį pilta riebalų, nes pasak šaltinių liaudiškų priemonių, būtent yra turėtų taip išvalyti vamzdžius. Kaip matosi kibirėlėje, visiškai jokio poveikio. Liko kažkokio košį, tiek riebalai plaukė, tiek ir plaukai. Antras būdas tai yra priemonė. Ją pavadinkime įprasta priemonė, ją galima rasti kiekvieną parduotuvėje. Ją reikėtų daryti, įpilti 2 šaukštus į kriauklės angą. Būtent šitos priemonės ir tuomet užpilti maždaug stiklinę šalto vandens. Tą aš padariau maždaug prieš valandą pusantros. Čia buvo įmesta būtent plaukai, truputėlį aliejaus ir gabalėlis vilnos. Čia labiau panašu į kažkokį gelį, nei ištirpusius plaukus ir ištirpusią vilną. Šiame kibirėlėje jau yra įpilta truputėlį aliejaus. Žinau, ar čia matosi. Ir toliau mes dėsime plaukus. Ir dėsime taip pat gabalėlį vilnos. Trečioji mūsų priemonė, tai yra FM Group priemonė vamzdžių granulės. Pilame į kibirėlį nedaug vandens. Reikėtų tai daryti būtent karšto vandens. Reikėtų, jeigu mes darysime vamzdį atkimšinėsime, mums reikėtų tai pilti ne į kibirėlį, o tiesiai į vamzdyną. Tai yra į kriauklės angą. Pilame maždaug kamštelį granulių. Ir truputėlį palaukime. Galima pamaišyti. Jau matosi, kad jau yra. Kvėpuoti ir žiūrėti iš viršaus tikrai nereikėtų. Dabar apie kainas. Pirmas variantas tai buvo soda ir actas. Jos kaip ir pigiausios, nes kiekvienas šitas ingredientas kainuoja iki 2 litų. Bet kadangi mes poveikio kaip ir neturime, tikslą naudoti irgi nėra. Šita priemonė kainuoja iki 4 litų vienas buteliukas. Iš savo patirties galiu pasakyti, kad anksčiau tekdavo naudoti maždaug po pusę buteliukų vienam kartui, tam, kad atsikištų užsikišęs ten kriauklį ar vonę. Tai sakykime, jeigu namuose yra vonė, kriauklį ir dar viena kriauklį, tai jau reikėtų pusantro buteliuko. Kaina yra kaip ir aiški. Na ir yra trečia priemonė, tai FM Group vamzdžių granulės, kurios kainuoja 17,50, bet galima įsigyti ir su nuolaida. Ir jų man užteko maždaug 8 mėnesiams. Be kita ko, jos yra biologiškai skaidžios ir kai jau perėmė išvalę vamzdynus, išteka į aplinką, jau visiškai suirė chemikalai. Tai žodžiu, neteršia vandens, negadina mūsų valgomų žuvyčių. Dabar žiūrim, kas mums čia liko. Pasuksiu dar truputėlį, kad greičiau būtų. Galima dar ant viršos truputėlį vandens užpilti. Bet truputėlį pasukus. Liko tokie maži snargliukai. Labai nedaug iš tikrųjų plaukų. Dar jie ir turi stovėti 10 minučių. Čia tiek laiko tikrai nepraėjo. Po 10 minučių neliks nei tų riebalų, nei vilnos gabaliukų, nors jau vilnos mes praktiškai ir neįžiūrime, nei plaukų. Taigi, kokį priemonę valyti vamzdynus rinkitės patys? Žiūrėkite kitus video. Ir apsilankykite puslapyje uždirbsiuaušra.lt. Iki!